Thank you.
Rokiškio ledo ritulio komanda Nemunas Lietuvos čempionate užėmė trečią vietą. Lietuva atsisakė mirties bausmės. Pasaulio gyventojų skaičius perkopė 6 milijardus ir gyviau. Aš, tačiau aš nebūčiau aš, jei ne tėvai, kurie mane palaikė kiekviename gyvenimo žingsnyje. Kviečiame abiturientų tėvelius tarti žodį. Thank you.
Kai nuėjau į mokyklą, apsidžiaugiau pamatęs gražią klasę, spalvotus suolus, kuriuose sėdėjo man visą nepažįstamą klasės draugai. Pamačiau mokytojo šypseną veide, kuri išsklaidė visas mano baimes. Kviečiame jus, pirmosios mokytojos. Mes pirmosios mokytojos yra tikrai išdrįsti ateiti prieš 8 metus. Prieš 8 metus mes jums linkėjome atverti sielas gėriui, akise pamatyti šilumą, sutikti geras širdis ir stengtis patiems būti geriau. O dabar mes norime jums palinkėti eiti gyvenimo keliu, išminties pasirinkti tą tiesų gyvenimo kelią, kad jums užtektų išminties priimti tinkamus sprendimus, kad pasisektų sutikti gerus žmonės, kad jūs būtumėt laimingi ir kad gyvenimas jums būtų tarsi pasaka, kurias reikėdavom pradinėse klasėse, jeigu atsimenu. Taigi, sėkmės ir kuo geriausios kloties. Thank you.
pamėgau romantinių filmų, kurių daugiau tikrai nebežiūrėsiu. Kodėl mano geriausias draugas ir mergina, kai man taip patinka, jie susikabinę rankomis. Aš maniau, kad jai rūpiu. Ji man rūpėjo tiek daug, kad buvau pasiryžęs jai pasakyti. Aš tave myliu.
šiandien atėjo taip greitai. Atrodo, vos tik prieš 6 metus pats buvau vedamas 12-ko į mokyklą, o šiandien aš, tas 12-kas, kuris vėl būsimą 5-ką, žmogų, kuris nekantrumu nori išvysti savo naują auklėtoją. Įkviečiauti nuo zet protų, moko būti pačiu savimi. Ir jis žadina laisvę žmonių, ir jis ten, kur vaikystė žali. Kas ji? Auklėtojo širdis. Žodį tars abiturientų auklėtojai. Užmaršti pavykdamas metus, vienus, kitus. Jis nusineša auksaspalvius rudenius, spindinčias žiemas, kvepiančius pavasarius, nerūpestingas vasaras. Bėgote ir jūs. Bėgote į gyvenimą, skubėjote tikinį, tarsi kieno vėjimi. Ir staiga skautautai, skutinis, neskubėkite, stabdėkite, juk tik dabar prasidėjo tikrasis skubėjimas. Tegul jums pakanka laiko viskam, tegul jums pakanka laiko ir tikinystėje, ir klaidos, savarankiškumai ir drąsiai, juo naujovės, meilė, kančių. Šypsenai naujoms idėjoms, prisiminimams, iššūkiams, kad užtektų laiko viskam. Anot Granausko, jauni žmonės prisisvajoja visokių didelių darbų ir žygių, kuriems atlikti visuomet pritrūksta jėgų ir valios. O nesupranta, kad yra svarbiau tie maži, šilti, kasdieniai darbai. Visiems linkim didelis, įvykdomas svajonės išdaryti į mažesnės ir tikėti, kad jei ne visos, tai bent dalis jų tikrai išsipildys. Tegul gyvenimą užtenka laiko pastebėti, kad viskas keičiasi. Pamatyti pirmą žodę, ir pirmas sniegą, išgirsti paukščių čiulbėjimą, suskaičiuoti krintančias žvaigždes, pajusti, kaip šyla vanduo jūroje. Tegul užtenka laiko jausti, naktį vėjo atsibudimą, draugo balso pasikeitimą, kai kažkas nutinka, ruplėtą medžio žievę po savo delno, nuovargį, į kurį gerą pamirti. Nemiga, kai negaliu užmygti iš nuostabos. Tylų žiogų čirpimą liepos naktį, smėlį po kojomis, akmenis vandenį, žemę orą. Tegu užtenka laiko rinktis pačiausius dalykus, tikrus draugus, gryniausius žodžius ir savo kelią. Jūs mano pirmoji abiturientų laida Robertui jau 4. Šiandien mes laimingi, kad galime jūs pažinti, stebėti, kaip augate,
keičiatės, tobulėjate. Buvo visko, kaip kiekvienoje didelėje šeimoje. Mes išgyvenome ir tai labai gerai. 8 metus mes mokėmės kartu su jumis ir iš jūsų. 8 metus džiaugiamės jūsų jaunystę, pasiekimais, liūdėjom dėl praradimų ir nesėkmių, kol supratom, kad kitokių jaunysčių ir nebūtų. Nu juk niekas neišeina gyvenimą tiesus, kaip koks pagalys. Ačiū vaikai, kad kentėte mus visus tuos metus, klausėte mūsų ir tikėjote mumis. Linkim surasti savo vietą gyvenime, mėgstamą įdomų darbą, žmonės, kurie jūs mylėtų, gerbtų, palaikytų ir nuolat skatintų tobulėti ir judėti pirmyn. Gyvenimas jums duotas vienas. Tad pasistengite gyventi taip, kad jame netrūktų sėkmės ir laimės. Jūs vaikai jau užaugo, o ar subrendot? Parodys egzaminai. Taip, bet pasisuktų kiekvieno jūsų likimas, mes linkime tik vieno – sėkmės. Tegau jūsų jaunystė džiaugsmingai skina gyvenimo kalbos gėlės, o negailestingas laikas pats paduoda patirties lazdą ir pasirūpina, kad kelią pastotų žinių akmenys ir atvestų jūs prie didžiulio išminties ežero. Kiekvienas turite išgirsti, išjausti ir išgyventi tik savo gyvenimą. Brangus tėveliai, gal kartais ir liko neišsakytų žodžių mūsų, jums, jūs mums gal tai ko nepasakėt, bet šiandien noriu pasakyti, kad sidabru nužvilko ašaros jūsų akise, šipsokitės, mylėjai, juk tai džiaugsmo ašaros. Kad užaugo jūsų vaikai, jie žino, kiek daug jumise meilės ir gyvenimo, ir gerumo. Tegul jūsų rankos jiems būna pati gaiviausia užuovėje. Tegul jūsų namai laukia jų pareinančių žingsnių ilgis į jaunatviškų šypsenų ir sušyla vaikų gerumo, nuoširdumo, atvirumo ir meilės ugnele. Ačiū jums, tėveliai. Thank you.
pasveikinti abiturientus, kviečiame mokyklos direktorę Dianą Vizienę. Mėly šventės rengėjai, vienuoliktokai, mėly tėveliai, mokytojai, gerbiamas mere ir visi kiti renginio svečiai. Noriu sąžiningai jūsų paklausti, ar kažkiek jaudinate šiandien? Ne? Bet kai kurie jaudinasi ir tai matosi. Ir noriu pasakyti, kad aš irgi labai jaudinuosi. Dėl ko? Dėl to, kad vakar socialiniuose tinkluose, kurie sugeba žmogų nukelti 50 metų į priekį, 30 metų atgal, tai nukėlė mane 28 metus atgal, kada aš sėdėjau šitoje salėje, viskas buvo identiško kaip šiandien čia, tik tai viename kampe stovėjo staliukas ir sėdėjome mes renginio rengėjai. Ir iš tikrųjų, žiūrėdama į tą nuotrauką, galvoju, kokia gi emocija buvo tada. Tai emocija buvo tokia, džiaugsmas, nes nežinau kodėl, bet kai baigiu mokyklą atrodo, kad jau suaugai ir esu savarankiškas. Ir kitas dalykas, kas irgi kirbėjo galvoje, tai yra dėkingumas. Tai aš norėčiau, kad jūs irgi pagalvotumėte apie tai, apie tos žmonės, kurie prisidėjo, apie to, kad jūs taptumėte tokiais, kokie jūs šiandien esate. O šiaip jūs esate ypatingi, nes jūs esate šimtmečio laida, Lietuvos šimtmečio laida ir gimnazijos šimtmečio laida. Tai tas jūs labai, labai įpareigoja. Ir taip pat išgirdusi Vaižganto buvusios mokyklos himną, mūsų mokyklos himną, kurį gėdojau čia dirbdama mokytoje daugiau kaip prieš 10 metų, kas keista, jį prisiminiau visą. Vadinasi, tai yra mūsų mokykla tokia, kad Vaižgantas visada yra mūsų širdyse. Tai to jums visiems linkiu. O tėveliams, globėjams, noriu padėkoti už paramą mokyklai, už supratimą, už pasitikėjimą. Manau, jūs buvote tie žmonės, kurie padėjo mokytojams auginti juos. Na ir baigdama, kadangi, sako, mama turi būti vienodai teisinga visiems mokiniams, taigi noriu jums palinkėti to pačio, ko palinkėjau ir romuviečiams. Tie, kurie turbūt laisviau gyvenot, įsikelkite savo tokį trumpalaikį tikslą, sutelkite savo jėgas 150% ir nustebinkite patį save. Nes visada tai yra įmanoma. Daug pastangų ir geras rezultatas. O tie, kurie dirbote 120%, tie oriai, drąsiai ir išdidžiai nuėkite į egzaminus ir nusiskinkite pačius geriausius, labiausiai prinokusius, gražiausius visus. Sėkmės jums visiems. Prie sveikinimo kviečiu prisijungti ir pavaduotojo ugdymo Jolantą Jolinytę, mokyklos prezidentę Miglę Jakuntavičiūtę ir muzikos mokytoją Raimondą Količiūtę. Daug naujo nieko nebepasakysiu, visada prisidedu prie visų geriausių sveikinimų, tik tai visada pridedu nepamiršti ilsėtis. Ir to reikia. Ir dabar mokyklos vardu kai kuriems deja, ne visai visiems, nors padėkoti norisi visiems, mūsų abiturientams norime įteikti padėkas. Padėka Rokiškio Juozo Tumo Vaižganto gimnazijos 94 kartos abiturientė Gintarė Vilnytė. Bei klasės ir gimnazijos veiklose. Savo vienavome sabliukai ir padėkoti, kad buvote aktyvus pasikinę
fizinėje veikloje, pažiūrėjau suskambęs dainas, šiltus žodžius, malonius prisiminimus ir buvimą kartu. Ir kadangi noriu taip pat atvykti. Padėka Simui Čiolinui. Už gerą mokymąsi, mokyklų dalyvavimą olimpiados atvykusiose gimnazijos skyriuose. Akvilei Andriūnui. Už gerą mokymąsi ir mokyklų dalyvavimą olimpiados atvykusiose gimnazijos skyriuose. Už tą patį Gabijai Soldanaitį. Taip pat Viktorijai Tumėnaitį. Už aktyvų dalyvavimą klasės ir gimnazijos veiklose mes dėkojame Alionai Babakovai. Živilei Čepulytei. Rūtai Geriūnaitei. Domui Katinauskui. Laurai Vatskutei. Godai Rogalytei. Gretai Skandauskaitė. Taip pat norime perduoti švietimo skyriaus pagyrimo raštą Justinai Lazukinaitei. Už jums trečiąją vietą Rokiškio rajono 12 klasų mokinių anglų kalbos rašymo konkursą. Švietimo centro padėka Kamilei Čipaitei už dalyvavimą Rokiškio rajono mokinių istorijos olimpiadoje. Taip pat už dalyvavimą šioje olimpiadoje Žemynai Kriaučiūnaitei. Mėly abiturientai, išaušo ta diena, kai kiekvienas iš jūsų pasinelsite į pačią spūdingiausią gyvenimo kelionę. Šiam žingsniui jūs ruoštės visus 12 metų. Jau daug ko išmokote, supratote, pamatėte, tačiau nuo jų patirčių bus kupina visa jūsų ateitis. Tegul kiekvienas iš jūsų randa tą kelią, kuriuo norėtųsi keliauti visą jūsų likusį gyvenimą. Taip pat tarp dvyliktokų yra ir mūsų mokinių Seimo narė Rūta, kuriai mes norime labai padėkoti. Ar galėtume ateiti čia? Norime tau įteikti abiturientų pagalbos kuprinę, kurios instrukciją tuoj pat aš paskaitysiu. Gal išsitrauks iš dėžės pirmąjį daiktą. Pirmas punktas, kai prasideda panika, atidaryti kuprinę. Atidaryti kuprinę. Paimti švilpuką. Švilpti ir laukti seimūnų pagalbos. Praplėšti rinkinių kanonėkų, nes seimūnai pagalba vis dar neatvyko. Į užrašinę, kurią dabar laikau, tada papiliškai vėliau fotosiu. Parašė viską, ką galvoja apie nesuteikusius tau pagalbos. Išdėjusi visą tiesą į užrašinę, suvalgai šokoladą, paslepi, nes nusitirdai.
Jei panika nesibaigia, žiūrėk į pirmą punktą. Ir dar, štai tavo užrašinė. Ir dar, jeigu netyčia susižeistum, tau ir pleistriukų paėmė. Ir galiausiai, padėka Rūtai Giriūnaitei už ypatingą humoro jausmą, kurio pažadina vaikus kūrybiškumą, už visiems įmukams įstrigusią dainą Violeta, Violeta, už pozityvą apie energijos proveržius, už didelį ir nuoširdų darbą, kad mūsų renginiai būtų patys geriausi ir už tai, jog tu esi mūsų mokyklos Deimančiukas. Taigi, linkiu jums drąsos, ryžto ir didžiausios sėkmės. Ir nepamirškite grįžti ir aplankyti mūsų čia, kur ir prasidėjusi ilga, tačiau besibaigianti mokyklos gyvenimo istorija. Diena pradėjo kalbėti apie tai, koks išpūlis tai jausmas. Žiauriai norėjus atsisėti prie mokymo. Aš atsimenu tos paskutinius skambučius, kai mes niekada nedarėme bilietai. Mes visada norėjome padaryti taip, kad tai būtų išimtinai gražu. Kad tai būtų padaryta ne šiaip su.
kad tai būtų iš širdies į širdį. Ir aš džiaugiuosi, kad šiandien tą ir matau, kad jūsų dvasia dar yra likusi, Vaižganto dvasia. Jūs esat dar ne visai nušlifuoti, bet įmančiukai, patys gryniausi. Kadangi visi labai gražiai savo kalbose suformavote tėveliai, mokytojai, mokiniai, tai aš pabandysiu pasakyti tą patį. Pirmiausia, norėčiau kreiptis į mokytojus. Pavasaras. Aš įsivaizduoju, kaip jūs pavargot. Aš įsivaizduoju, kaip jums norisi atostogų. Dar daugiau negu jiems ir tiems, kurie ten sėdi. Bet jūs apsimetate, kad norite eiti į pamokas, kad stengiatės daryti viską, kad tik tais mokiniai taip pat ateitų į pamokas. Nes jūs labai mylite tos žmonės ir mylite savo darbą. Lenkiuosi prieš jūs, prieš jūsų profesiją, prieš jūsų atsidavimą. Jums niekada nebus už tai sumokėta. Jums bus sumokėta kitaip, va šitų žmonių akimis. Kada tu ateini paskutinį skambutį, atsistoja tėvelis, tavo mokinys. Atsistoja pradinių klasių mokytoja, tavo mokinė. Ir galvoji, kad jie visi kažkur tai yra, jie lyg perskaityti tos knygos. Jos niekur nedings. Mes niekada neišmetam. Mes tiesiog jas perskaitom, gaunam iš jų kažką ir džiaugiamės to. Mylėjai tėveliai, jūs esate vyrai vien dėl to, kad sugebėjote išbūti šalia savo vaikų, kad sugebėjote juos išsaugoti, mylėti, būti kartu su jais. Aš noriu jūsų paprašyti vieno dalyko. Supraskite šitos jaunus žmonės. Nebūkite taip reiklus jiems, nes galite kartais pareikalauti ne to, ko iš tikrųjų jiems reikia. Jie užaugo. Ir jeigu net neišlaikys brandos egzamino, jie bus subrendę vis tiek. Ir vis tiek jie netgi taps protingesni už mus. Sunku to patikėti, bet aš jūsų prašau, patikėkite tuo. Branginkite jūsų grįžimą. Jie visada norės prieš jūs pasipuikuoti ir parodyti, kiek jie daug pasiekė. Paguoskite juos, kada jam bus sunku, ir džiaukitės jų kiekvieną sėkmę. Mylėkite juos visada, nes tai yra pats didžiausias turtas, kurį mes turime. Mėly mokiniai, mes visada labai bijojame šitos Y kartos. Jūs žaidžiate žaidimus, kovojate su ten kažkokiais, nežinau, su kuo kovojate? Su monstrais. Kovojate su monstrais. Taip? Jūs statote pilis. Kas kartą prisikeliat iš numirusių, atsistojat ir vėl kovojat. Ir mes buvom įsigandę, kad jūs netaptumėte žudikais, kad taip lengvai tons monstrų žudote. Bet aš galvoju, kad jūs išmokote labai svarbaus dalyko. Nebijoti klysti. Nes mokytojai dažnai jūs gąsdina, kad jūs klysti negalite. Bet pasirodo, jūs galite klysti. Bet turite dar pasiimti vieną gyvybę, atsistoti ant kojų ir vėl toliau eiti. Jūs bandysite monstrai karts nuo karto nužudyti. Stokite ir eikite. Stokite ir kurkite. Stokite ir vėl statykite. Jūs esate tie, kas mums suteikia viltį. Ir pabaigai noriu pasakyti. Kai aš atėjau į mokyklą ir 11-tokai plojo ir tarsi sugrįžai į savo namus, tai aš noriu, kad šitas jausmas jūs visada užplūstų, kada sugrįžite į mokyklą. Kad jūsų čia visada laukia. O rajono vardu galiu pasakyti, kad mes jūsų visada laukiame sugrįžtant. Ateikite su savo idėjom, ateikite su savo kalavijais ir nugalėkite visus monstrus. Sėkmės jums, gerai.
aš tikiu, kad jį veiks, nes jis ką turi laimingiausiai, turiu ir aš. Aš turiu rankas, kuriomis galiu kabinti mylimą. Aš turiu akis, kuriomis galiu matyti šviesią pasaulio pusę. Aš galiu išgirsti tik gerą mano mintį arba žodžius. Aš turiu širdį, kurios kiekvienas tvinksnis priklauso tik man. Aš galiu kurti. Svajoti. Mylėti. Thank you.
diena iš dienos, įdėmė savo mokyklinio dienoraščio lapus. Per tą laiką tiek visko nujungė. Per tą laiką mes tiek daug visko patyrėme, džiaugiamės ir verkėme. Sunku patikėti, kad diena, kai puslapiai baigėsi ir mūsų patarimams mokykloje laikas išseko, atėjo taip greit. Kiekviename gyvenimo skyriuje mūsų dievo žmonės, kurie mums padėjo protą ir pažinimo keliu. Šiems žmonėms ačiū ir myliu, darome nepakankamai tiek, kiek turėtume. Todėl pradėkime nuo pačių seniausių įrašų ir pavadinkime gyvenimo knygą. Prieš mano akis pirmasis mūsų dienoraščio puslapis. 1999-2000 metai. Tėtis ir mama, jie pirmieji žmonės, kuriuos išvydęs pasaulyje įsigalėjo tą pačią akimirką. Augant man, augant man jie esate meilė jums. Augant mano rankams, vis tvirčiau galėjo laikyti jūsų rankas. Kaip ir tada, kai pradėjau vaikščioti ir pirmą kartą kitau. Jūs padėjote mums žengti pirmuosius žingsnius, kurie laikui bėgant tik stiprėjo. Išmokite žodžius, kurie šiandien galime jums padėkoti. Tariame ačiū ir atsiprašome už nemalonias kupinas naktis. Ačiū už atlaidumą ir kantrybę. Už rūpestį ir beribę meilę. Laisvę svajoti ir kurti. Tikėjimą ir jaudulį. Už tai, kad esate. Už tai, kad būsite. Thank you.
2018 metai. Reikšmingiausias mūsų gyvenimo etapas – mokykla. Čia mes radome patikėjimą savo vertę ir sugebėjimus. Čia mes radome savo antrosius namus. Mokytojai, jūs išmokite pasverti savo realumą ir gauti svarbiausių žinių. Jūsų teisingas reiklumas mus paskatino sugebėti kuo greičiau atlikti namų darbus ir savaitės projektus atlikti per vieną naktį. Jūsų dėka sugebame vystyti, kas mums padėjo pasiekti savo užsibrėžtų tikslų ir svajonių. Galime drąsiai teikti, jog esame pasiryžę žengti į gyvenimą platumas. Ir už tai esame dėkingi jūsų pasišventimui mokyti ir kantrybei kovoti ateities kartas. Matomos mūsų meilė baigės,
2010-2016, 2018 metai. Tai metai, kuriuos praleidome mūsų auklėtojų globoje. Mes jums esame neapsakomai dėkingi už tai, kad išdalinote save mūsų labui. Dėkojame už visuomet atvertas duris ir atvirus pasikalbėjimus. Jūs patys dosniausi žmonės, kurie niekaip nestokoja savo brangaus laiko ir šypsenos. Dėkojame už viską, ką dėl mūsų darote ir pažadame, kad visuomet veiksime jūsų vaikais. Mes jūsų nepamiršime ir saugosime savo atmintį. Jūs mus išmokite džiaugtis kiekvieną gyvenimo akimirką, o mes to paties linkime jums. Thank you.
mokytis jau nebegaliu. Paliekame ir Anetą Milevičienę. Ir dvyliktokų Malios Vulaktas Livino Odą, po kurias lepėsi labai mylinti ir rūpestinga mokytoja. Onutė Vitalienė, vyjas per psichiką kartančius psichologijos atsiskaitimus. Paliekame lituanistę mūsų gerą draugę Jevantą Augulienę, su kuria labai mėgame ilgai diskutuoti, o jie ilgai taisyti mūsų darbus. Turime palikti būdinti į slaptį į agentą Romą, kuris atlieka švento Petro pareigas užduoti raktus ir lygiai į tokius stebuklingų lazdelių tvirtovę. Mokytoja Žiaugrinė ir jos tarybinė vertinimo sistema. Iki penkito. Paliekame kuklų, bet puikiai istoriką Raimundą Nagelę. Ir linkime nepabijoti puskinti tokių kaip mes. Paliekame Vytautą Vaiją. Ir tikimės, kad naujai direktoriai pavyks pagerinti jo mokų lankomumą. Renata Stanišauskinė ir jos nesibaigiantį jis išėjęs į laivai. Paliekame ir Mildą Klimienę. Bei jos ilgosios pertraukos maršrutą, matematika, chemija. Pas jos ilgalaikė simpatija. Paliekame Sigutę Lietuvinę Lietuvienę ir jos pasakomas jums, nes dvyliktokai jau pasiduoda šans laimėti nulis. Paliekame Raimondą Goličienę, bet pasiemame jos ansambliuką. Deja, atsisveikinant su ansambliu, jums teks atsisveikinti jūsų dalyvavimu Mamontovo konkursuose. Kad ir kaip nenorim, bet paliekame ir mūsų mokytoją, draugę, Godą Mintinaitę. Nors ją galėtumėm ir pasiimti, vaikinai jau įpratę, juk puikiai įsilieti į mokinių būrį. Visai neseniai susipažinę, bet jau turime palikti ir Giedrę Kuplinskienę, už kurios griežtų vertinimo normų slepiasi gera draugė. Paliekame ir mokyklos simbolį Jolantą Jodinytę, kurios išmintis ir ironiška šypsena sutinka mus vėluojančius įsikrins ilgam. Paliekame ir bufeto reindžerę Virginiją Antanavičienę. Ir tikimės, kad jos patarimai visais būtiniais klausimais tikrai padės gyventi bendrautyje. Paliekame mūsų mylimą bufetininkę Valytę ir atsiprašome už visus pamestus šaukštelius ir ilgą padėlį gražinimo terminą. Paliekame ir sekretoją Rimą, kuri spręsdavo visus pilių abiturientų spausdymo klausimus, kaip ponės Dalytė gerdavo bufetiką būtį. Paliekame į tą Nagelę ir stipriai pavėlotų sveikinime įžengusi mokyklą valdančią Nagelių dinastiją. Deja, bet tenka palikti ir valgyklos darbuotojas, kurių slaptas ingredientas turbūt yra šiukštus tonas. Tačiau dėkojame už kugelį skalą ir tikimės, kad kai bus mamagoti, ir jos trumpą, bet įsimintinę mūsų globą. Buvote ne tik puikiai auklė, bet ir puikiai draugė. Nijolė Patikėnė, kuri neišgelbėjo mūsų nuo nuodėmių darbo, tačiau įsimintinę.
Bernadeta Tvelienė ir jos jungų kabinetą, iš kurio progimnazijos laikais buvome priversti skambinti tėvams ir savanoriškai prisipažinti, kaip pridirbo. Paliekame
metu. Paliekame geriausią karalių kalendorių šalies pasuose. Tai mylėkite vieni kitus ir džiaukite savo vaikų čia, kuris mums dėja jau baigėsi. Tikimės, kad mūsų įpėdiniai išlaikys garbingą mokyklos poziciją ir darys viską jos labui. Šiandieną esame dėkingi dar keletų žmonių, be kurių būtumėte išsivertę. Mūsų nuostabiai mokytojai Godai, kurie atidarė mums tiek laiko ir kantrybės, kad mes išmokome ir patį nuostabiausiai savo mokyklinį valsą. Taipogi, mokytojai Jolantai Augulienė ir Sigutė Lietuvienė už supratingumą ir pagalbą padedant visus taškus vertį, kad mūsų šventė būtų gramatiškai ir stilistiškai tvarkinga. Išeidami viską neišsinešame, anaiptol paliekame šitą atminčiai. Visą tai perduosime į atsakingas direktorės Dianos Gazienės ir pavaduotojos Jolantos Jolinytės rankas. Kad mokiniai važiūtintis į praeities mokyklos sienas ir palaikės, paliekame su meilė gamintą saliuką. Ir kadangi netenkate brangiausio mokyklos turto, mūsų paliekame savo atvaizdus, kurie primins 94-ąją laidą. Suknelė leidžias, lyg senas parašiutas, dar niekados, nei vėjote, nei tiek erdvės mane priklausė, kaip atvirukų stendas. Apačioj visi kvartalai sukas ir tartum vienė baltoja prie vartų šimtų metį kriaušė. Kaip muilo burbulus aš išpučiu įvairias spalvės saulės ir paperku gatves vos girdimų mokymusių nenerimų. Ir suradėjusio matalą tik atsigeriu iš saulės ir be išaušusio šimtos dienos į kelią nieko neįmonė.